Tobula pora, Kofein kava ir knygyno vaga knyga jau apsigyveno naujuose namuose. Legendinėme knygyne Draugystė, Gedimino prospekte 2. Tūkstančiai gerų knygų ir kvapni kava. Kogi daugiau reikia iki pilnos laimės? Naujos bičiulystės proga. Iki rugsėjo pirmosios įsigijusius knygą iš top 10 sąrašo vaga, Kofein kavatekoje pavaišinsime podeliu ypatingos kavos. Daugiau informacijos www.vaga.lt.